Labas vakaras, mėlyi krepšinio gerbėjai, su jumis sveikinamės tiesiogiai iš Kauno Žalgirio arenos ir šiandien prasideda didieji Lietuvos krepšinio lygos ketvirtfinalio susitikimai. Iš karto dvejos poros šiandien pradeda savo ketvirtfinalio mačius, tačiau prastai puola ir būtent prastas puolimas netvirkdavo geros gynybos. Leo Vestermanas žaidžia su Augusto Lima ir Julius Kazakauskas. Gediminas Navickas, vėlgi puikiai pamatytas žaidėjas. Sezono reguliariojo sezono pabaigoje Dzūkija ne kartą buvo pataikiusi dviženklį tritaškių skaičių. Čia Augusto Lima, goje Broką Motumą ir Paulių Jankūną ne kartą yra pasiteisinusi tokios priekinės linijos sudėtis. Skevičius į aikštelę įleido Luką Lekavičių vietoj Kevino Pangoso. Štai taip, Karolis Gušikas ant tikrai nebloga kova dėl atšokusių kamuolių. Lietuvos krepšinio lygoje po keturis jis nusiema komandos gretose, o čia greita ataka. Pozicinį krepšinį. Žalgiriečiai neturi jokių prošvaišių bėgti į greitas atakas. Dzūkai Jankūnas Limai, Lima atgal Kevinui Pangosui. Kanadietis lenda po krepšiu ir Edgarui Ulanovui, kuris taškus pelno. 33-30. Hernandezas, kokia puikia Lietuvos Dzūkijos komandos ataka, įveikė žaliai baltų gynybą. Na, šiuo atveju žaliai balti ir Dzūkai. O čia Gediminas Navickas. Nėra didžiulis, bent jau nebuvo didžiulis per pirmosius du kėlinius, tačiau vieno atkovoto kamuolio pranašumas. Auklėtiniai pataikė 60% dvitaškių, dabar Augusto Lima. Įstrigęs dviejų varžovų gynyboje atmeta kamuolį Pauliui Jankūnui. Taigi daugiau negu pusė, prametė Paulius Jankūnas. Pangosas, koks puikus perdavimas Brokui Motumui. Ilgame, daug jėgų pareikalavusiame Eurolygos sezone neturėjo jokių netekčių dėl traumų. Barcelonos komandoje, kodėl to nepabandžius padaryti prieš Hernandezą. Jamesas Geivinas, ką jis išdarinėja. Andrejus Urlepus, natūralu, amerikiečio paslaugų dar prireiks. Seibutis pučia Gedimino Navicko metimą pats greitoje atakoje. Milaknis, 3 taškai. Priminsiu, kad visose keturiose reguliariojo sezono tarpusavio dvikovose tarp Alytaus Dzūkijos ir Žalgirio. Tu galima griebtis už galvos Žalgirio sirgaliams. Milaknis šokdina Danisevičių ir pas atsako. Taip prometanti Žalgirį, žinoma, yra gerokai nei jis, nei daugelis jo komandos draugų negali pataikyti iš tolimų distancijų. O čia du taškai ir pražanga. Vestermanas, perdamas Milakniui. Ulanovas, jo galingas dėjimas iš viršaus, štai taip. Ir būtent aš sporto komentatorius su jumis jau ir susiklausysiu Utenoje, kuomet gegužės antrąją dieną Juventus priims Klaipėdos Neptūną.